Žinai, kas investuodami susirenka didžiausią grąžą? Tai yra tie, kurie pradeda pirmieji. Taip nutiko ir su Indemo platforma. Dar tada, kai joje buvo tik 2000 investuotojų, o tas buvo prieš kelis mėnesius, vidutinė investuotojų gaunama grąža buvo apie 40%. Dabar, kai mes turim investuotojų virš 6000, ta grąža po truputėlį krenta ir dabar siekia 27%. Tai aš pati pradėjau viena iš pirmųjų investuoti į platformą ir mano grąža dabar yra, kas nutinka dažniausiai tokiose situacijose, kuo daugiau mes turim investuotojų, tuo platforma yra priversta pasiūlyti mums daugiau nekilnojamo turto objektų, į kuriuos galim investuoti. Dėl to mes prarandam tą grietinėlės efektą, kai platforma atrenka tik pačius geriausius objektus, nes į juos jau bus suinvestavę tie pirmieji investuotojai. Tai jeigu tu nenori prarasti šitos galimybės ir nori išsibandyti platformą dar tada, kai grąžos yra tikrai itin aukštos, užsuk pas mane į profilio nuorodą, kur bus Indemo pasirinkimas ir galėsi pasiskaityti visą svarbiausią informaciją.